Labiausiai galbūt įstrigo pirmos varžybos. Man tada buvo suėję ką tik 19 metų, jos vyko Šiauliuose, Lietuvos čempionatas. Tais laikais konkurencija tikrai buvo nemaža, tikrai didesnė nei dabar. Ypač kai pirmą kartą be abejo rankos ir kojos dreba, nieko nežinau, aš nepatekau į tą kategoriją, nes svėriau 1,5 kilogramo daugiau ir pastatė mane tarp didesnių vyrų. Ir man didžiausia šventė buvo tai, kad aš net ir tarp tokių didelių vyrų patekau į šešetuką. Na, o paskui jau dabartiniai laimėjimai iš tikrųjų, iš principo jų neužmirši niekad gyvenime. Tai, tiesiog tai yra be abejo malonu ir ypač didžiausias laimėjimas, tai pasaulio čempionate, tai todėl, kad jisai buvo neplanuotas. Gal dėl to, kad netikėtas. Aš išvažiuodamas sakiau, kaip būtų gerai, kad bent jau į finalą patekti. O išėjo kaip išėjo. Iš Varšuvos skridom į Marselį ir tada iš Marselio bandėm nusigauti ten 38 kilometrai tik tai iki to miestelio, bet mes niekaip negalėjom susivokti, kur čia ta stotis, čia gal autobusai kažkokie ir važiuoja, gal traukiniai važiuoja, bandėm su taksi. Taksi už tiek kilometrų suprašė 120 eurų. Tai čia mums buvo iškart šokas, kur pakliuvom Prancūzijos pietuose. Tokio aukšto lygio varžybose aš dalyvavau pirmą kartą, todėl kad organizuotumo prasme ir dalyvių skaičiaus prasme dalyvavo virš 30 valstybių. Virš 260 žmonių. Labai džiugu, nors konkurencija buvo didžiulė. Didžiulė konkurencija, realiai mes vos tilpam į sceną, visi dalyviai. Šitą tiesiog reikėjo kovoti ir alkūnėmis, kad tave pastebėtų, todėl kad jeigu tu užlysi už kitų nugarų ir tavęs teisėjai nepastebės, tai tu taip ir liksi, taip už nugaros. Belaukiant svėrimo, prieš tą universą, kokią valandą gal 2 valgyti jau laikas, suvalgė kelias šaukštus ryžių, į angliavandenį, pridėjo kažkiek svorio, ir pasisvėrė. Kiek jis ten kilogramų, gal 700, daugiau svėrė. Ieškam tualeto, o dieną Prancūzijai kavinės nedirba. Ten dirba arba anksti ryte pusryčiai, arba nuo 7 vakaro. Ten karštis, ar ten kaip vadinasi siesta, nėra nieko. Žodžiu, kol išsiprašėm, kad leiskite tualetą, ar galima, prašau. Nuėjo tualetą. Galvoju, kaip čia dar greičiau numesti tos kelis 100 gramų. O kadangi ten ant paplūdimio jūros kranto yra lauko aikštelė, treniruokliai. Pasakiau, einam, ant dviračio kokio einam. Tada per tą laiką, o liko gal pusę valandos iki baigimo registracijos. Šiaip ne taip atsiminiau tas visus angliškus žodžius, paprašiau tos naujos anketas nebebuvo, naujo lapo, gražiai užpildėm žodžiu. Per pusę valandos turbūt grįžo vyras, numetęs, žodžiu, čiut ne 2 kilogramų. Ten aš užėmiau 6. vietą, nors po to daugelis specialistų sakė, kad turėjo būti aukščiau, bet tiesiog įvyko kaip įvyko. Ir tų specialistų pasakymai dar kartą parodė Europos čempionate, nes dalį žmonių, kurie laimėjo prieš mane po savaitės Mr. Universe, Europos čempionate jie prieš mane pralošė. Ir, manau, kad pasisekė man šitą, laimėjau aš ten 2. vietą, aišku, iki 1 vietos labai nedaug trūko, bet, tiesiog. Man asmeniškai treniruotės, kaip ir darbas, bet aš jaučiu didelį malonumą, nors žiūrint iš šono, tai atrodo, kad tai yra kankinė. Tai nematau aš jį, kai žiūriu, aš nematau vieną sportininką, ta prasme, aš matau vyrą, mylinti, gerbinti, mylimą. Paskui gal tik tai kelintoj ten vietoj matau sportininką, bet tas sportinis griežtumas, tos taisyklės, tai jaučiasi namie ir jisai kaip ir dažniausiai kaip ir nori, kad mes laikytumėmės. Kada prasideda pasiruošimas varžybom, be abejo,
Pas mus labai griežtas režimas, iš principo mes negalim leisti savo tam tikrų dalykų, kuriuos gali leisti eilinis žmogus. Mes valgom po 6-7 kartus į dieną. Pas mus daugmaž viskas normuota, kai valgom kas 2,5-3 valandas. Treniruotės tam tikrų laiko, maistas, kuris, manau, 70% sėkmės. Pas mane nėra tokių dalykų ir manau pas bet kurį rimtai sportuojantį žmogų nėra tokio dalyko, kad jisai bet kada galėtų valgyti. Pas mus tiesiog yra laikas, jeigu mes važiuojame mašiną, mes sustojame ir valgome. Tai man tai ruošis pats maistas. Nes man vis noris kartais ir pipirų įdėti, kaip tai vištytė vieną vandenį. Nors viską suprantu, bet atrodo, pipiras vištytė vien kaip ir negali kalorijų pridėti. Pasirodo, gali. Žodžiu, ruošis taip pat. Emocinė būsena, jinai ryškiai keičiasi nuo to, nuo ko mes pradėjome, nuo mūsų startinės būsenos, todėl kad įtampa stipriai didėja, todėl kad labai ribojami angliavandeniai, kurie iš principo teikia didžiausią energiją. Ir, tuo metu aš būnu irzlus, piktokas, be abejo labai, energinė prasme labai silpnas, todėl kad, pas mus tokia sporto šaka, kad mūsų geriausia forma yra, kaip aš sakau, kada mes būnam ties išsekimo riba. Gal jau dabar viskas įprasta, bet kai pirmą kartą tai buvo, iš tikrųjų man reikėjo susitaikyti su tuo, kaip taip, nes jis anksčiau toks nebūdavo, kol nesiruošdavo, kad labai smarkiai galvoja apie save, susidėlioja nuo ryto iki vakaro ir svarbiausia jis. Ir man atrodo, taip, čia ne tas modestas. Tai bet tai dabar jau nieks nebestebina, jau supratau, žinau, kad tai bus ir viskas. Šios sporto šakos dalyvaujančių varžybose, pavyzdžiui, nėra super labai daug, todėl kad tai yra labai sunki sporto šaka, labai keista sporto šaka ir ne visi ištempia. Sportuoti gali visi, bet dalyvauti varžybose ir iškentėti, kaip aš sakau, tą tokį nedidelį pragarėlį gali ne kiekvienas. Šiek tiek tuo laikotarpiu mūsų šeima išsiskiria, nes mes kaip ir gyvenam, laisvalaikis mūsų kaip ir norėtųsi tą patį, o jis daug ko atsisako. Gal pagalvoja, kad ten į svečius neįsiu, nes ten skaniai gamina, ten nesinervuosia, tai kiti vieni. Nes tai viskas nedraudžiama, bet šiek tiek irgi minusas, kad jau mes kitaip jau atskiriam. Tarp Mister Univers ir Europos čempionato aš savaitę gyvenau Prancūzijoje ir tenai mane geriau žino nei Lietuvoje. Kaip bebūtų keista, aš tikrai buvau šokiruotas gerąja prasme, bet jie iš tikrųjų ten geriau mane žino nei čia Lietuvoje. Jie ten vertina, man tai pasirodė, kad žmogus stengiasi, kad žmogus siekia, kad žmogus siekia tikslo ir jis pasiekia tai. Aš gal pasakysiu taip, ne tai, kad negražiai, bet man toks jausmas, kad Lietuvai nereikia tokių kaip mes. O grįžus čia iš tikrųjų buvo labai keista. Visi kažkokie nusiminę, pikti. Aš prisipažinsiu, įsijungiau televiziją, žinias, pažiūrėjau pusę minutę ir išjungiau, todėl kad ten rodo tik kriminalus ir susidaro toks vaizdas, kad Lietuvoje pas mus nieko gero nevyksta. Tai iš tikrųjų šiek tiek liūdna, bet iš tikrųjų yra žmonių žymiai sunkiau gyvenančių kitose šalyse. Ir šiaip mes esame lietuviai iš tikrųjų labai darbšti tauta, bet manyčiau, kad mažiau reikėtų skųstis, o tiesiog daugiau reikėtų stengtis ir eiti į priekį, svarbiausia. Aš visiems sakau, eiti į priekį,
žingsnis po žingsnio, kokio tikslo jūs besiektumėt sporte, mene, kultūroje. Tik tai taip bus rezultatas, nes manau, kad norint kažko pasiekti, mes turim tapti baltom varnom. Šiandien Kupiškyje aš esu balta varna. Bet kitaip nepasieksi nieko.